Gyvos pasakos. Sveiki visi vaikai ir jų tėveliai. Su jumis Gyvos pasakos ir mama Ledo karalienė. Na, o šį kartą pasaka apie varną ir ąsotį. Vieną dieną, ilgai ieškojusi ko palesti, varna nutūpė ant žemės pailsėti. Ji buvo tokia pavargusi ir tokia ištroškusi, kad ėmė ieškoti vandens. Apsižvalgė, tačiau aplinkui nei upelio, nei balos nebuvo. Ką daryti? Ją vis labiau ir labiau kamavo troškulys, o aukštai danguje kaitino saulė. Tada varna ėmė strikinėti, mėgindama rasti nors kokį lašelį. Ji ieškojo už krūmų, vartė snapo akmenukus, tačiau nieko nerado. O troškulys vis stiprėjo ir stiprėjo. Pradėjusi nerimauti, staiga ji rado pakastą ąsotį, kuriame tikrai visai neseniai buvo vandens. O gal ir dabar dar likę keli lašai. Varna atsargiai jį pavertė ir žvilgterėjo vidų. Ji labai nudžiugo, pamačiusi, kad pačiame ąsočio dugne iš tiesų buvo likę šiek tiek vandens. Paukštis godžiai įkišo snapą į ąsotėlį, norėdamas numalšinti nepakeliamą troškulį. Tačiau jos snapas buvo per trumpas. Ir kad ir kaip smarkiai stengėsi, sukiojo galvą į visas puses, bandė, stiebėsi, vandens jį taip ir nepasiekė. Dabar ąsočio dugne esantis vanduo atrodė tartum miražas, o troškulys buvo dar stipresnis. Varna nebeturėjo kur dėtis. Kągi jai daryti? Reikėjo kuo greičiau ką nors sugalvoti. Galiausiai jai toptelėjo išganinga mintis. Ant žemės buvo pabirę daug smulkių akmenukų. Jai kaip tik tokių reikėjo. Išmintingasis paukštis, atsargiai išsirinkusi akmenukus, ėmė juos mėtyti į ąsotį vieną po kito. Vieną, dar vieną. Pamažu nuo akmenukų svorio vanduo pradėjo kilti į paviršių. Tačiau varna vis tiek nepasiekė jos snapų. Ji ir toliau mėtė akmenukus į ąsotį, vis pasižiūrėdama, ar jau pasiekė vandenį. Galiausiai varnos puikiai idėja ir kantrybė davė rezultatus. Jai pavyko numalšinti troškulį prisikasus prie vandens. Dar niekada vanduo nebuvo toks skanus. Tad kokia šios pasakėčios pamoka? Kad lėtai, pamažu galime pasiekti tai, ko norime. Tai reikia neskubėti, būti užsispyrusiems ir atkakliai siekti savo tikslo. Tiek pasako šį kartą. Ačiū visiems esantiems kartu ir iki kitų pasakų. Gyvos pasakos.